Mane tas kašis vakar gerai pribaigė. O. Čia klaviatūra. O, dar viena klaviatūra. Daug klaviatūrų. Dar šiandien viskas skauda. Per visur, per visus lenkimus, per kojas, per galvą. Ai. Pažiūrėkit, kas laukia vyksta. Normalu. Sunkiai matosi, bet laukia, nu, kaip ir sninga. Tai ne labai pavasaris. Liup. Pietus pavalgyti, serialas per pietus pažiūrėtas, grįžtame į darbą. Nu šalta, gi aš su koža vaikštų, duok tu man gerą orą pagaliau. Kiek galima, sninga lyja. Na. Jums dar nespėjau pranešti, nes iš karto ėmėjau naudoti, bet vakarykštis ir sekmadienio vlogas trakuose buvo daryti su mano nauja kamera. Jo, aš įsigijau naują kamerą. Ir dabar nežinau, kurią žiūrėti, nes filmuoju su abiem ir noriu padaryti jų palyginimą. Tai kurį laiką galvojau, kad noriu nusipirkti kompaktinę mažą kamerą, kad visą turėčiau kišenėje ar bet kur, žodžiu, prie savęs visada. Svarbu buvo gera kokybė video. Aišku, mes visada turim savo telefonų šalia, bet jų kokybės neužtenka, aš norėjau kažko geresnio, kažko rimtesnio. Ir svarščiau tarp vieno varianto Sony, kuris buvo prastesnis ir pigesnis, ir svarščiau tarp 15 metų turbūt hito visiškai viršaus visų youtuberių ir tokių vlogerių ir šiaip visokių trumpų video darimų eksprontinių turbūt. Tai Canon G7X. Norėjau sutaupyti ir buvau pasiryžęs pirkti Sony, bet visai nepagalvojau apie skelbimus iš pradžių ir užėjęs į skelbimus radau puikios būklės fotiką kamerą už labai gerą kainą. Jis buvo tik čiučiut brangesnis už Sony. Kalbu apie, jei kažkam įdomu apie Sony, WX500. Ar jūs pastebėjot skirtumą tarp vlogų visų buvusių ir paskutinio ir prieš paskutinio? Aš manau, kad video kokybė šitam mažo daikčiukui yra žiauriai gera. Aišku, garsas yra profesionalaus mikrofono, Rode Pro ant Canon 700 geresnis, nes, nu, aišku, tai yra atskiras mikrofonas. Bet G7X yra taip pat integruotas mikrofonas ir palyginus tokiam mažam daiktu, jo kokybė yra labai gera einant bet kur gatvėje, labai gera kelionėje, labai gera bet kur esant, galbūt va namie šnekant, žinoma, rodė geresnį kokybę. Galiu net parodyti, kaip mano visas setupas dabar atrodo. Senas ir geras DSLR'as su dideliu mikrofonu. Ant džiobio pritaisytas ir mažiukas Canonas ant kito lenso padėtas. Tai kaip matot, dydis gerokai skiriasi, kiek užima Canonas ir kiek visą šitą daiktą, kurį anksčiau nešiodavosi kartu, ir tai tikrai atsibosdavo. Ir dar šito dalyko labai geras yra features'as, kad yra, jis turi flip screen'ą. Ir labai paprasta matyti, ką tu darai ir kaip tu filmuoji. Ir tiesiog pasiemi ir tiesiog filmuoji. Žodžiu, labai super, viskas labai gerai. Man atrodo, šiandienos vlogas baigtas.